Atvykiuosi Opel klasės automobilį.
aštuoniasdešimtasis numeris, Gytis Prumskys. Antrasis, Mindaugas Maniušis. 210, Osvaldas Kukėnas. Trečiasis, Augustinas Maniušis. Ir 213, Arūnas Matulis.
Šimtą vintą ir 11. Yeah.
visiems būlėms, lygusiems dviem gyviem. Man tai švežiai 22 numeris Gopniai. Ir ką tik išnirpojo būlę iš dvipės, 99 numeris. Taip, ir vis tik tai
gražiai tą Zaporo žėtis pertraukė kviečiamus dalyvius, bet, nu, pasirodė, kad dar yra gyvas toks antikvaras. Osvaldas Pukėnas, laukiamas prie starto linijos superfinalui. Nerijus Baikauskas, 202. Mantas Maniučis, 2. Mantas Gurkšnys, 171. Vytautas Strazdauskas, 996. Marius Kilbauskas, 69. Vytautas Vainauskas, 99. Ir Gytis Trumskys, 80. Laukiam 8 dalyvių superfinalui. Osvaldas Pukėnas, matau, jau atvažiavo, laukiam Nerijaus Baikausko, Manto Maniušio, Manto Gurkšnio, Vytauto Strazdausko, Mariaus Kilbausko ir Vytauto Vainausko. Sakė, Gytis Trumskys nevažiuoja. Gyti, nevažiuoji? Ne, Gytis nevažiuoja. Mantas Maniušis, matau, atvažiuoja. Nerijus Baikauskas, ar važiuoja? Mantas Gurkšnys, Vytautas Strazdauskas. Marius Kilbauskas, Vytautas Vainauskas. Vytautas Strazdauskas ir Marius Kilbauskas. Vytautas Vainauskas, važiuojat? Matau, ką ruošiasi daryti Vytautas Vainauskas ir Vytautas Strazdauskas. Ruošiasi superfinale. Vytautas Vainauskas nevažiuoja? Važiuoja. Nu, Vytautą ir ištvermė pavydėtina. Energija vyrui trykšta per kraštus iš buliaus į superfinalą. Vytautas Vainauskas važiuoja, dabar Vytautas Strazdauskas, ar važiuoja, jeigu nevažiuoja, parodykite ženklus kažkokius. Vytautas Vainauskas, tas Strazdauskas ne. Taip? Ar važiuoja Vytautas Strazdauskas? Ne, nevažiuoja. Vadinasi, superfinalui visi susirikėvi. Osvaldas Pukėnas, Nerijus Baikauskas, Mindaugas Maniušis, Mantas Gurkšnys, Vytautas Marius Kilbauskas ir Vytautas Vainauskas. 7. 6 tai yra. Mašina 6, taurė 1. Yeah.
antras, o skausmas vienas trečias. Ačiū žiūrovam, kurie kantriai žiūrėjo visas varžybas, kurie palaikė savo favoritus. Ačiū visiems dalyviams, kurie tikrai energingai kovoja dėl kiekvienos startinės pozicijos. Ir ačiū visiems tie, kurie prisidėjo prie šito renginio. Ačiū ekstremalaus sporto klubui ir jo pirmininkui Robertui Strumskiui. Ačiū mūsų rėmėjams, saldumynų kampeliui, dumeliui, vairuotojams, kurie padėjo ištraukiant automobilius.